Laidos rėmėjas Semper. Pažangiausios formulės pieno mišiniai. Laida pristato vaikiškų prekių parduotuvė Baby Center. Viskas, ko reikia jūsų mažyliui. Mes tėvai labai stengiamės jam žinti pačias gražiausias šeimos akimirkas. Tačiau ką daryti, kai albumai nebetelpa į lentynas? Netrukus papasakosime, kaip prasmingai jam žinti naujas ir senas nuotraukas. O apie tai fotografė ir jos dukra. Susipažinkite su Birute ir jos dukra Monika. Šiandien su jomis kalbamės apie tai, ką gražaus ir naujo galima sukurti iš senų nuotraukų. Mes esam dideli mėgėjai kelionių, daug keliaujam ir daug fotografuojam. Nuo pat mažens aš fotografuoju, nuo vaikystės. Ir pas mane tų albumų yra jau susikaupusi tikrai galybė. Nu, vat, pavyzdžiui, mama fotografuoja mano brolį Taurą ir mane. Arba gali fotografuoti gyvūnus, arba kaip mes švenčiam šventės, nu, visokius dalykus, skrydžius ir taip toliau. Birutė fotografė, todėl nenuostabu, kad šeimos namuose kur be pasisuksi gausų nuotraukų. Tikriausiai, kaip ir daugeliui, dažnai tenka sukti galvą, kurgi visas fotografijas reikėtų laikyti. Dabar aš atradau tokį jau populiarėjantį dalyką, tai fotoknygas. Jeigu norint, galima į vieną knygą sutalpinti didžiulį kiekį nuotraukų, galima jas ten susidėlioti, pasirašyti tekstus, tarkim. Kiek žinau, kaip reikia daryti. Pirmiausia, reikia nusifotinti kokių nuotraukų, tada per kompiuterį viską ten padaryti, ten dalykus, kuriuos aš nežinau, ir tada įmanoma įdėti knygą, ir tada nusiperki knygą, ir tau padaro tą knygą, ir viskas. Jeigu ir jums, kaip Monikai, fotoknygų maketavimas dar vis atrodo miglotas dalykas, netrukus pamatysime, kaip visa tai paprasta. Einam, parodysiu, kur yra daugiau fotoknygų. Turim knygų labai daug. Ir paprastų, ir fotoknygų. Fotoknygų turim va visą krūvą čia ir čia. Tai galim šiek tiek parodyti. Monika, kokias traukiam, gal šitas? Šeimos lentynose galybė į knygas sugulusių kelionių įspūdžių, šeimos švenčių akimirkos, vaikų nuotraukos. Birutė sako, kasmet pasidaranti vis naują knygą skirtą praėjusių metų įspūdžiams. Šį kartą merginoms kilo nauja idėja – išnaudoti maketavimo programą kitaip ir iš senų archyvinių nuotraukų sukurti memuarinio tipo knygą. Sugalvojau padaryti tokią fotoknygą iš pačios pirmosios savo vaikystės kelionės į užsienį. Tai aišku, tas užsienis buvo ne toks kaip dabar, ne kokia nors Turkija, ne Egiptas, bet tai buvo Maskva. Galvojate, ar įmanoma iš apdulkėjusių fotojuostelių pačiam pasidaryti knygą? Tikrai taip. Pirmiausia, reikėtų nuotraukas atsirinkti, tada kruopščiai jas nuskenuoti. Jeigu gerai nuskenuoji, tai nuotraukos tikrai gaunasi kokybiškos. Nu, aišku, jos neprilyksta šiuolaikiniam skaitmeniniam fotoaparatam, kurie yra dabar tikrai labai, labai aukštos kokybės duoda vaizdą, bet savotiškai gražios ir tos senosios nuotraukos, jos turi tam tikrą tokią dvasę. Kai jau nuotraukos kompiuteryje, reikėtų jas sukelti į specialią programą internete. Tada jums bus pasiūlyta pasirinkti knygos dydį, formatą ir norimą šabloną. Jeigu šablono nenorite, kiekvieną puslapį galima maketuoti individualiai. Mes norėsim galbūt kurti kvadratinį. Galima įsirinkti, ar ta nuotrauka, ar ta knyga bus pailga, ar kvadratinė, ar ten vienokio didumo, kitokio formatą galima įsirinkti, kokį nori. Štai Birutė pasirenka nuotrauką savo knygos apie kelionę į Maskvą viršeliui. Jei išdidina, pritraukia prie kraštų, tada parenka šriftą ir įrašo norimą pavadinimą. Atitinkamai sumaketuoja ir nugarėlę. Paėmiau nuotrauką, kuri man atrodo tokia viršeliui tinkama, ir aš ją dedu. Šiek tiek prikerpu iš vieno šono, galvoju, galbūt jau ir galėtų būti taip. Knygos maketavimas yra paprastas procesas, tačiau reikalauja kūrybiškumo. Sugalvojus pagrindinę idėją, reikia apgalvoti, ką norėsite matyti kiekviename puslapyje, kaip išdėstysite nuotraukas ar rašysite šalia tekstus. Jeigu pritrūkstų idėjų, kaip išdėlioti nuotraukas, tai aš einu į skirelį išdėstymai. Ir čia, va, šiuo atveju turiu vieną nuotrauką, pasirenku vieną nuotrauką. Ir variantų, kaip ta nuotrauka gali būti padėta, yra labai daug. Kadangi šiandien daugelis fotografuojame išmaniaisiais telefonais, Birutės klausiame, ar užtenka tokių nuotraukų raiškos. Moteris patikina, kad dažniausiai taip, o jeigu ir ne, programa pati automatiškai tai praneš. Kai aš darau knygas apie keliones, aš visą laiką, būdama kelionėje, rašau dienoraštį. Tai tas dienoraštis pakankamai įdomus dalykas po kiek laiko, paskaityti po kiek laiko po tos kelionės. Tai tuos užrašus
tiesiog perrašau, sudedu į vietas šalia nuotraukų, kažkur taip pat pasilieku netgi vietos nemažai. Kai maketas jau atrodo baigtas, belieka jį išsaugoti ir užsakyti. Birutė sako, kad paprastai knygas gauna paštu. Gamyba ir siuntimas užtrunka maždaug savaitę. Ir viskas. Apmokam ir laukiam. Laukti ilgai nereikėjo ir jau visai netrukus pamatėme rezultatą. Mes jau turime atspausdintą knygą. Tai gal pasižiūrim, kas ten viduj. Tai dar viena knyga į mūsų kolekciją. Štai tokia pamokėlė pagal fotografijos meistrę. Ir jūs neleiskite savo nuotraukoms pasimesti. Panaudokite jas kūrybingai.